Labas rytas, bažnyčia. Labai malonu visus matyti. Tikrai. Ir dabar mes pradėsim šlovinti Viešpatį. Kaip gera sekmadienį rytą ateiti į Dievo namus ir garbinti Viešpatį. Tiesa. Atsistokime, prašau. Palikim visus savo rūpešius. Tegul Viešpats padeda mums atleisti visiems savo kaltininkam. Jeigu vakar vakare su kažko susipykai, atleisk, palaimink. Prašyk Viešpatės, kad jisai padėtų tavo, kad jisai apvalytų tavo širdį, kad padėtų tau atsiverti prieš jį ir mylėti taip, kaip jisai myli. Viešpatė, mes dėkojame tau už šitą rytą. Mes lenkiamės prieš tave. Mes nusižeminam prieš tave, Viešpatė. Atleisk mums mūsų nuodėmes ir mūsų kaltes. Atleisk mums, Dieve. Mes nenorime būti išdidūs, pasipūtę. Atleisk mums. Mes nusižeminam prieš tave. Mes garbinam tave. Aukštinam tave. Gyriame tave. Būk pagarbintas šitoj vietoj, išaukštintas, Viešpatie. Sukurk tyrą širdį mumyse. Sudužusią nuolankią širdį, nes tu gyveni tik tai sudužusiai širdį. Mes laiminam visus savo priešus. Mes atleidžiam visiems savo kaltininkam, nes norim gyventi ir bendrauti su tavimi mūsų Viešpatie. Haleluja, haleluja. O Jėzau, būk pagarbintas, o būk išaukštintas. Būk pašlovintas, pagirtas. Tiesa šventas tavo vardas. Tiesa šventas tavo vardas. O, te ateina tavo karalystė, mūsų širdis, tavo teisumas. Tavo ramybė, tavo džiaugsmas. Te būna tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams. Atleidžiam savo kaltininkams, nes tu atleidai mums mūsų kaltes. Tu galingas. Aleliuja. Aleliuja. Taip, Dieve. Viešpats karaliauja. Yeah.
už tavo stebuklus, dėkojame tau ir giriame Dievą. Vyną darėj iš vandens, atveri akis neregiams ir neprilyksta. Niekas neprilyksta tau. Niekas tau. Tamsumoje tu švieti. Tamsumoje tu švieti. Iš pelenų mus keli ir neprilyksta. Dievas didingas, Dievas galingas ir neprilyksta jam niekas kitas. Dievas išgydo, jis visagalis yra, tik jis. Dievas didingas, Dievas galingas ir neprilyksta jam niekas kitas. Dievas išgydo, jis visagalis yra, tik jis. Vyną darėj iš vandens, atverėj akis neregiams ir neprilyksta niekas tau. Tamsumoje tu švieti, pelenų mus keli ir neprilyksta niekas tau. Dievas didingas, Dievas galingas ir neprilyksta jam niekas kitas. Dievas išgydo, jis visagalis yra, tik jis. Dievas didingas, Dievas galingas ir neprilyksta jam niekas kitas. Dievas išgydo, jis visagalis yra, tik jis. Mes aukštinam tave, Jėzau, tu vertas priimti visą šlovę. Tu esi didingas, tu esi galingas, tu darai stebuklus, halleluja. Tavo pergalė mūsų gyvenimuose yra reali, yra reali tavo pergalė mūsų gyvenime. Jei Dievas mūsų pusėj, kas gali sustabdyti? Jei su mumis kartu jis, kas gali būt prieš mus? Jei Dievas mūsų pusėj, kas gali sustabdyti? Jei su mumis kartu jis, kas gali būt prieš mus? Jei Dievas mūsų pusėj, kas gali sustabdyti? Jei su mumis kartu jis, kas gali būt prieš mus? Jei Dievas mūsų pusėj, kas gali sustabdyti? Galis yra tik jis.
О Господь, мы славим Твое имя святое. Мы поклоняемся Тебе на этом месте. Святой Бог, всемогущий, я буду славить Тебя, Господь. Я буду славить имя Бога моего в песне. И буду превозносить Его славословие. Славить имя Бога моего в песни и буду превозносить Его славословие, славословие. Я буду славить имя Бога моего в песни. Буду превозносить Его славословие, славословие. Я буду славить имя Бога моего в песни. И буду превозносить Его славословие, славословие. Великолепие Твое, да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Великолепие Твое, да наполнятся, да наполнятся уста мои хвалою, Иисус, дабы воспевать всякий день великолепие Твое. Бога моего песни, и буду превозносить Его славословие, славословие. Да наполнятся, да наполнятся уста мои хвалою, дабы воспевать всякий день великолепие. Славословие, славословие, да.
garbė tau, gyrius tau, Dieve. Aleliuja, Dieve. Aleliuja, Dieve. Aleliuja. Aleliuja. Tu gyvas, prisikėlęs. Mes giedosim tau. Aleliuja. Aleliuja. Koks didis esi. Jėzus gyvas, viešpatauja.
dabar mes pakviesim vaikus pasimelsti. Bažnyčia, ištieskim rankas. Mūsų nuostabus vaikai. Ačiū Dievui. Kaip vakar mes buvom gimtadienį pas vieną vaiką ir sakėm, Dievas davė gyvenimą mums, vaikams, jum vaikai, kad jisai turi kiekvienam iš jūsų tikslą, taip? Kokie gražus vaikai, ištieskim rankas, melskimės, Viešpatie, mes dėkojame tau už mūsų vaikus. Tegul tavo valia įsipildo mūsų vaikų gyvenimuose, Viešpatie. Mes meldžiam, kad jie neliktų Egipte, bet kad jie eitų į pažadėtą žemę. Saugok, Dieve, vesk, kad jie pažintų tave, kad jie prisišlietų prie tavęs, pamiltų tavo žodį, Dieve. Mes laiminam mūsų vaikus. Mes meldžiam, kad jie būtų palaiminti. Kad jie būtų palaiminti mokykloj, kad jie būtų palaiminti šeimoj. Tavo apsauga, Dieve, te būna ant jų. Tavo malonė, tavo palankumas. Mes meldžiam, Dieve, kad tavo ranka būtų ant mūsų vaikų. Tavo ranka. Taip, Viešpatie, pakelk mūsų vaikus. Vesk juos, Dieve. Mokyk. Mes laiminam juos Jėzaus vardu. Amen. Ir jūs, vaikai, galėtų eiti. Ir dabar mes dar pasimelskime trumpai, gerai. Viešpatie, mes dėkojame tau už šitą sekmadienio rytą. Mes šitoj vietoj garbinam tave, atiduodam tau visą šlovę, gyrių, garbę. Padėka, Dieve, dėkojame tau. Garbiname tave, Dieve. Tau gyrius, šlovė ir garbė. Mes dėkojame tau. Tegul sugriūna Jėzaus vardu čia bet kokia religijos dvasia. Jėzaus vardu, bet kokia kelia tegul sugriūna, tegul tamsa griūna, tegul tavo šviesa pripildo kiekvieną iš mūsų. Mes meldžiam Dieve, kad ant mūsų nužengtų tavo išminties ir apreiškimo dvasia, kad mes pažintumėm tave vienintelį tikrą Dievą, kad mes pažintumėm tave, kad mes pažintumėm tave, mes trokštume pažinti tave, garbinti tave, gyventi tau ir dėl tavęs. Mes dėkojame tau, Jėzaus vardu. Amen. Ir aš dar noriu paraginti, kad yra vietų, jūs galite ateiti dar atsisėsti. Ir dabar pas mus svečios yra pastorius Biržų bendruomenės, Linas Šnaras. Paplokim Viešpačiui. Ir aš dabar noriu pakviesti, kaip norit, jo, taip. Ačiū Dievui už svečius. Ateikit, prašau, sėskit. Aleliuja. Aleliuja. Šlovė Viešpačiui. Gera šlovinti Viešpatį. Amen. Bažnyčia. Jūs turit labai nuostabią atmosferą čia. Nežinau, galbūt jūs čia taip stipriai ruošiatės, ar kas čia buvo. Nu ne, bet tikėkime, kad čia taip kiekvieną kartą. Žinot, tikrai daug ką norisi kalbėti, daug ką norisi pasakyti, visų pirma, todėl, kad pirmą kartą, žinot, kai pirmą kartą noris labai daug papasakoti, jo. Pradėsiu gal nuo to, kad esu visų pirma vyras vienos žmonos. Turime keturis vaikus ir keletą dar užauginom. Auginame ir vieną užauginome, kurios paėmėm iš vaikų namų dar. Taip kad, žinot, jeigu nori darbuotis, visada yra daug galimybių darbuotis dėl Dievo karalystės. Taigi, noriu taip pat dar toliau pasakyti apie tai, kad esu iš Biržų ir Dievas, galima taip sakyti, suteikė man tokią privilegiją labai didelę, kad aš tapau ketvirtos kartos pastorium šitos senos, seniausios bažnyčios, kuri
sakykime, yra sėkmininkiška seniausia bažnyčia buvusioje Tarybų Sąjungoje. Taip kad vėlgi, sakau, aš kitą kartą sėdžiu ir galvoju, už ką ir dėl ko man tai pasisekė. Bet aš tikiuosi, kad kuriem yra daug duota, iš tų yra daug reikalaujama. Nepamirškim tai. Taip kad nešame didžiulę atsakomybę už tai. Taip kad aš džiaugiuosi iš kitos pusės ir jaučiu, kad esu priverstas labai rimtai žiūrėti šitos dalykus. Taip pat šiandien aš atstovauju ir esu direktorius tokios VŠI gyvenimo sala, kur organizuojame stovyklas, vaikam nuomojame stovyklavietę ir jau jūs esate kai kurie ten buvę. Turėjote laiką ir aš žinau, kad birželio mėnesį jūs turėjote tokią bendrą stovyklėlę, po to jūs buvot susirinkę tokiam kaip ir konferenciją kažką turėjot, manęs nebuvo, aš nežinau. Bet aš tikiuosi, kad viskas buvo gerai, aš net nepaklausiau, kaip jums ten sekėsi, nespėjome susitikti su pastoriais dar. Taigi, štai šiandieną tai, ką aš atstovauju, kas yra padėta ant mano pečių. Bet be abejo, be viešpatės, be Dievo, tai yra niekas. Tai yra tik tai titulai. Titulai, kuriuos mes kitą kartą įsivaizduojame, kad jie kažkokiu tai būdu čia mums priklauso, mums niekas nepriklauso, nes mes tik tai iš Dievo malonės gyvenam ir Dievas mus myli tokius, kokie mes esame ir suteikia mums galimybę darbuotis jo laukose. Amen. Ir jūsų va, tas pavadinimas Kristaus paliepimas, tai yra mūsų svarbiausias dalykas, tai ką mes turime įvykdyti, nes Kristus mums kažką tai paliepė, jo. Ir dabar galvoju, kad kažką nepamirščiau dar pasakyti. Be abejo, man labai malonu būti šitie jūsų tarpe. Ir pastoriai, jie taip įdomiai sako, pas mus tokia maža bažnytėlė, tokia matosi kaip ir kažkaip tai taip kompleksuojas. Aš galvoju, atvažiavau, sėdžiu čia, nėra vietų, čia pilna žmonių, viskas vyksta, čia šurmuliuoja, čia toksai, tokia gyvybė jaučiasi, žinote. Aš tikrai pasiilgstu kitą kartą tos gyvybės bažnyčiose, ten tu matai tokį daugiau, tokią religingą pusę, tokį atėjome, atsisėdome, atklausėme ir išėjome, čia kažkaip jaučiuosi, kad kažkas vyksta, kažkur kažkas čia su kažkuom ginčiasi, pyksta ir ten nesutarė. Tai yra natūralu, tai gerai, žinokit, nes kitaip, žinokit, vien tik tai bandymas vaizduoti, kad viskas gerai, tai nieko gero yra. Taip, kad visada turi išlysti, nes, žinot, mes kaip tie tokie, žinot, brangakmeniai turime apsitrinti kiekvienas į kiekvieną ir tai buvo ir bus ir dar ateity laukit visų šitų problemų, jos niekomet neprapuls, tik tai, kaip sakant, pastariam kantrybės ir visiems tie, kurie nešate ir kaip ir turite tą atsakomybę. Taigi, noriu šiandieną pasidalinti žodžiu, be abejo, atvažiavaugi pasidalinti žodžiu, ne vien tik tai pasakoti kažką tai. Ir žodžio tokia tema, kaip ir pradėsiu klausimu, ar viskas yra Dievo rankose. Ir mes kai kurie galbūt jau automatiškai sakome, nu tai taip, be abejo, nėra problemų čia, tai kitaip ir negali būti. Bet kitą kartą, kai aš žiūriu į žmonių gyvenimą, aš kitą kartą jaučiu, kad žmogus galbūt jis pasako, kad taip, viskas Dievo rankose, bet gyvena taip, kaip kad nebūtų Dievo rankose viskas. Ir be abejo, daug dalykų mes galime kalbėti ir žiūrėti, bet aš noriu tiesiog pabandyti perduoti esmę šiandieną. Ir aš noriu tiesiog drąsinti kiekvieną iš jūsų, sakydamas, kad geriausia ateina iš viešpatės. Amen. Visa, kas geriausia gali įvykti tavo gyvenime, tai kai Dievas ateina ir padaro savo darbą. Būtent atneša tai, ką jis buvo suplanavęs. Mes galime daug planuoti, mes galime daug
daug, kaip sakant, mes žinome, raštą sako, kad daug mes kitą kartą turim planų savo žmogiškų, jo, bet įvyksta tik tai Dievo valia. Žino šitą raštą vietą, yra patarlių knygose, berods, dabar jau pas pasimečiau, ar mokytojų, ar patarlių, bet yra tokia vieta, kai sakoma yra, kad nu, mes daug galime čia norėti, planuoti ir taip toliau. Aš jaučiu, kad čia gal aš taip labai per dažnai vaikštau, man čia, gal čia tą kamerą reikia dažniau, ar gerai, spėsit mane pagauti? A, yra dar viena, jo. Ir aš dabar ir pasimečiau, žiūriu, gal čia man įsikipti tą sakyklą. Taigi, aš šiandien jau kaip ir pastoriaus tarnystėje esu 17 metų. Tai nėra didelis laikas, aš suprantu, yra dar daugiau žmonių, kurie tarnauja. Bet per savo gyvenimą aš pamačiau ir suvokiau labai svarbų dalyką, kad tai, ką Dievas duoda, tai yra tai, ką jis paruošia ir tai, ką jis paduoda, tai visada bus geriau, negu kad mes kitą kartą planuojame ir galvojame, kad va čia jau yra gerai. Ir tiesiog kaip pavyzdys, aš perskaitysiu vieną tokią eilutę. Mes šiek tiek paliesime Juozapo gyvenimą. Žinot Juozapą, jo, skaitėte apie, gal asmeniškai nepažįstate, aš tikiu, bet apie Juozapą tai tikrai esate skaitę istoriją arba bent jau girdėję. Ir aš neskaitysiu visos istorijos ten nieko, aš tik paimsiu vieną paprastą eilutę. Vieną paprastą eilutę, kuri yra užrašyta pradžios knygoje. 50 skyriuje ir ten yra 19-20 eilutės. Juozapas jiems atsakė, nebijokite, argi aš užimu Dievo vietą. Nors jūs man norėjote blogo, Dievas tai pavertė į gerą, norėdamas įvykdyti, ką šiandien matote, išgelbėti daugybę žmonių. Taigi, mes puikiai žinom visą šitą istoriją. Juozapas gavo aišku konkretų apriškimą. Dievas kalbėjo jam, kad jis tikrai bus kažkas tai tokio, prieš kurį nusilenks jo ir čia be abejo toksai kaip ir neblogas būtų apriškimas. Kiekvienas norėtų galbūt jo, kad tokį gauti, tokį apriškimą savo gyvenime, kaip ir tokį, vat, sakykim, tikslą, kad vat, Dievas kalbės, jis sakys, kad štai vat, ateis laikas, prieš tave visi nusilenks. Mes taip mėgstam, kai prieš mus lenkiasi visi, jo. Tai žmogaus tokia prigimtis yra. Jinai, ją reikia visada tramdyti, nes, sako, jeigu nori būti aukščiau, reikia tapti pačiu mažiausiu. Tai viskas prasideda nuo to. Ir čia šitoje situacijoje mes žinome, kad be abejo, Juozapas jis taip pat gavo tai, jis tai suprato, jis tai paėmė ir jis laukė šito pažado. Bet kai mes šiandieną žinome šitą istoriją, tai yra paprasta kažkaip tai įsivaizduoti, iškentė šiek tiek, ten kokie gal, nepamenu dabar tiksliai, kiek ten tų metų laukimo buvo, 16, 17 ar 20. Bet esmė ta, kad ilgas buvo išbandymo kelias Juozapą. Ir dažniausiai taip yra, kad Dievas, jis visada, kai duoda kažkokį pažadą, jis po to nori tave išbandyti. Jis nori tave ištirti, jis nori tave apvalyti, jis nori paruošti tam darbui, į kurį Dievas nori siųsti tave. Ir noriu pasakyti labai tokį svarbų dalyką, kad nenubėgčiau į priekį. Kiekvienas iš jūsų esantis čia, nesvarbu, kokia jūsų yra praeitis, kokio jūs esate išsilavinimu, Dievui kiekvienas iš jūsų esate reikalingas. Ir Dievas tikrai turi planą dėl jūsų. Aš dar kartą noriu pasakyti, tikrai turi Dievo planą. Paprasčiausiai yra vienas elementarus dalykas. Arba mes nenorim išgirsti, ką Dievas sako, dažniausiai tai būna, kad mes tiesiog neskubame išgirsti.
arba tiesiog nenorime priimti tai, ką Dievas jau kalba. Aš paminu savo gyvenime, pačioj pradžioj, 89 metais, aš atvykau į Biržus, kaip ir mes su žmona, kaip ir jau pradėjome pasiruošimą vestuvėm. 89 metais mes, ir aš pajutau, kad aš atvykau į kažkokią kitokią šeimą. Ir gavosi taip, kad jie pasakė, sako, mes esam krikščionis. Be abejo, čia tokia, čia aš labai trumpinsiu visas šitas istorijas, nes labai ilgai reikės čia klausytis visko. Daug tų istorijų yra gyvenime. Ir aš tada pirmą kartą išgirdau, kad yra kažkokie krikščionis. Matai, yra katalikai, jau dar yra kažkokie krikščionis. Nu, sakau, gerai, nėra problemų. Aš manau, kad dėl tavęs galim būti ir krikščionis ir taip toliau. Ir Dievas po truputėlį man pradėjo parodyti tam tikrus, sakykim, tam tikrus dalykus. Ir man taip ir įdomu pasidarė, tai buvo taip kažkaip tai neįprasta. Nebuvau susidūręs apskritai su jokia religija. Žinojau, kad yra tikrai kažkur tai ten katalikų bažnyčios jos. Kas ten vyksta, iki galo net nežinojau, nes nebuvo įdomu. Visą laiką sportavau, užsiminėdavau sportu, man ta religija niekiek nedomino. Taigi, ir dabar čia tie dalykai, tokie 89 metai, daugelis iš jūs atsiminate, čia visas tas pradėjo kaip ir kunkuliuoti visas tikėjimas, visa krikščionybė, čia jau tikėjimo žodis, čia konferencijos, čia pastoriai pradėjo atvažinėti į šituos namus, nes kaip aš minėjau, kad mano žmonos tėvas, jis buvo trečios kartos pastorius. Tai jie ten dar vis rinkdavosi ir pas juos atvažiuodavo labai daug tokių vat, pastorių, melstis ten ir Giedrius, ir Donatas, ir Jūras, daug tokių vat, žmonių. Aš jų net nepažinojau, tik aš visą laiką kampelį sėdėdavau ir taip žiūrėdavau į juos, galvodavau, negaliu patikėti, iš kokio menulį jie nusileidę yra. Man taip įdomu, jie ten pasakodavo susirinkę kambarį, ten kažkur meldės, ten kažkas išgyjo, ten kažkur kažkas vėl, ten krikštijo kažkuom, tai ir aš toks galvau, wow, geras, neskaičiau niekur tokių dalykų. Be abejo, tai lietė mano širdį, tai lietė mane patį visą lietę ir be abejo, vieną dieną aš linkstu prie to, kad Dievas prakalbėjo mano gyvenimą. Ir Dievas prakalbėjo per vieną pastorių, kuris, be abejo, jie ten mane prigavo, taip, žinot, žiūri, kampę sėdi, kažkoks sako, gal, o tu meldeis atgailos maldą, aš toksai, kaip ir nesimeldžiau, atrodo. Tai jie tada mane paklubdė ten, meldėsi už mane ir tada Dievas pradėjo kalbėti. Dievas kalbėjo, sako, kad jūs, mes kartu su žmona meldėmės, sako, jūs ganysite mano avis šitame mieste. Be abejo, aš klausaus, galvojau, avis, kokios avis, kur čia kas, apie ką čia vyksta kalba. Be abejo, mane, kaip visada, toks prakaitas, aš išeinu, tarp kitko, čia irgi labai karšta, arba čia aš taip stipriai jaudinos, nežinau. Irgi išeinu, sakau žmonai, kokias jie čia nesąmonės, sako. Aš žmona taip sako, nežinau, laikas parodys. Ir gerai. Ir vat tas momentas, kur aš sakau, kad kitą kartą mes nenorime girdėti tai, ką Dievas sako. Bet jeigu Dievas pasakė, bet Dievas tikrai pasako, jeigu mes laukiame, jeigu mes ieškome šitų dalykų. Ir Dievas man prakalbėjo ir buvo reikalinga buvo apie 7 metai tam, kad aš sugrįšiu prie šito, būtent prie šito apreiškimo, prie šito būtent pažado, kurį Dievas man davė. Bet iki to laiko, Dievas tiesiog, man patinka tas toksai žodis, tiesiog mane taškė į visas pusės, per įvairiausias išbandymus, per įvairiausias situacijas. Ir, žinote,
Visada Dievas turi pravesti. Aš skaitau, kad Dievas visada praves per tam tikrą laiką. Ir jeigu kitą kartą šiandien yra kažkokie tai sunkumai ar kažkokios tai problemos, tai yra todėl, kad tu galėtum suvokti ir suprasti, dėl ko tu esi, ką tu turi daryti ir kur tu turi eiti. Ir be abejo, ačiū Dievui, kad ne po 17 metų pas mane čia įvyko galų gale, supratau, kad tai, ką Dievas pasakė, tai yra labai rimta ir labai svarbu. Taigi ir Juozapo gyvenime mes irgi žinome, kad šitas žmogus, jis kantriai ėjo į tą tikslą. Ir aš bandžiau skaityti keletą kartų visas tas rašto vietas ir aš taip kažkaip neatradau tokių vietų, kuriuose Juozapas būtų kaip ir nusivylęs, kažkokia tai būtų pasakęs kažką tai tokio kaltinamo, kažką tai tokio galbūt nesimatė kažkokios tai nevilties jame. Ir kai mes skaitome visą šitą istoriją, mes galim tiesiog pamatyti, kad jį laikė būtent tai, ką jis gavo iš viešpaties. Ir aš turiu tokį gerą irgi žodį, kuris yra labai svarbu šiandieną, tavo turėti tą apreiškimą. Kaip svarbu šiandieną kiekvienam iš mūsų turėti tą apreiškimą. Turėti aiškų supratimą, dėl ko tu tiki, į ką tu tiki. Nes tai yra labai svarbu, nes tai yra tavo balansas. Žinote, laivas visada turi balansą. Žinote, tokie žaisliukai būdavo anksčiau, gal šiandien yra jie, bet tokie paguldai ir jis vis tiek plium, plium, plium atsistoja, jo? Jo, van kas tenka, va, kažkas taip tokio. Ir vat, tas apreiškimas, kurį mes visada turim turėti savo širdyje, tai yra tas balansas, kuris visada mus pastatys į viršų. Ir, žinot, tokie vat, svarbus dalykai, tai, kas palietė mano gyvenimą, tai, kai aš skaičiau Juozapo gyvenimą. Žinote, tas vat, toks momentas, kad tu supranti, kad kai mokyklą pabaigėm, žinot, dauguma jaunimo jie įsivaizduoja, vat pabaigsiu šitą mokyklą, pabaigsiu tuos egzaminus. Hū, viskas. Aš sakau, nieko panašaus. Jūsų laukia dar didesni egzaminai. Jūsų laukia dar didesni egzaminai. Taip, kad kuo daugiau atsakomybės, tuo kaip sakant, sunkesni tie egzaminai. Taigi, ir aš manau, kad Juozapas turėjo irgi, aš manau, kaip ir pilną teisę sakyti, kodėl, už ką. Jis galėjo leisti savo kažkokius tai įsiskaudinimus. Jis galėjo sakyti, taip yra neteisinga. Taip yra neteisinga. Jis galėjo sakyti, broliai sugriovė mano gyvenimą. Jis turėjo pilną teisę kaltinti ir turėjo daug tų tokių žmonių, kuriuos jis galėjo apkaltinti, sakydamas, kad va tas, anas, trečias tiesiog sugriovė mano gyvenimą. Bet jis to niekuomet nepadarė. Nes jis suvokė, kad Dievas, tai, ką Dievas kalbėjo, tai, ką Dievas parodė, visą tai jis ir įvykdys. Todėl tai aš noriu tiesiog dar kartą pakartoti tą tokį momentą, kaip svarbu turėti tą apreiškimą savo gyvenime. Kad žinoti, į ką tu turi eiti, į kur tu turi judėti. Ir kad atėjus laikui tu galėtum paimti tą apreiškimą. Ir aš atsimenu, aš jau šiek tiek gal kalbėjau, kai buvom stovykloje, kad buvo atėjo laikas, kai tiesiog aš atsidūriau tokioje aklavietėje. Ir aš tada, žinot, man visada būdavo keista, kai žmonės sakydavo, žinot, ir aš atėjau ir pasakiau, Dieve, jeigu tu esi,
pakeis kažką. Galvoju, kaip jie gali tai pasakyti? Bet žinote, atėjo gyvenime tokia diena, kai aš stovėjau prie tokio vieno lango namuose ir viduje galvoju, taip kaip ir tokie, žinot, du balsai. Negi tu sakysi tą frazę? Nežinot, dažniausiai, žinote, būna taip, nu, kaip čia dabar, negi aš irgi kartuosiu, nes tu girdi, kad ir aš pasakiau, Dieve, jeigu tu esi, pakelk, jo, ten išspręs problemas. Ir aš toks stoviu ir sakau, gerai viešpatė, jeigu tu esi, tu matai mano visas problemas, jos labai didelis. Žinai, tu automatiškai tu galvoji, ar tu pajėgus esi išspręsti jas? Ir tu sakai, Dieve, jeigu tu esi, ateik ir išspręs šitas problemas ir pakeis mano gyvenimą. Ir be abejo, kaip nekeista, jo? Kaip nekeista. Taip ir įvyko. Ir Dievas atėjo, ir aš manau, kad mums reikia dažniau sakyti šitą frazę, jeigu Dieve, tu esi. Nes, o Dievas yra, jis visada girdi. Amen. Dievas visada išklauso. Jis nėra toks kurčias senelis, kuris sako, ką sakėjai? Dievas girdi. Ir aš tiesiog džiaugiuosi, kad praėjus kažkutai 7 metam, Dievas nepasitraukė nuo manęs, Dievas nenusivylė, kaip mes dažnai nusivylėme, jo sakome, ai, beviltiška, čia aš nebetikiu ar dar kažkas panašaus. Dievas niekuomet to sau neleidžia. Ir jis laukia tos dienos, kai tu pasakysi, galbūt kažką panašaus pasakysi. Ačiū labai. Tai galvau, čia su rankove pradėti trinti jau. Žinot, tikrai ateina ta diena, ateina tas laikas, kai tu tiesiog turi tai pasakyti, kai tu tiesiog turi suprasti, kad viskas vis dėlto yra Dievo rankose. Mes nieko patys iš savęs negalime kažką tai pakeisti. Visame yra Dievas. Ir kai mes žiūrime ir dar kartą grįžtame prie Juozapo, mes matome, kad velnės bandė sugriauti jo gyvenimą. Ir tai yra velnio tikslas. Dievas nori sugriauti kiekvieno mūsų gyvenimą. Ir jis nori, ir jis tai mielai padarys. Jis tam atras laiko. Jis nesakys, kad ai, gal kitą dieną. Jeigu jam tik tai bus šansas, jis išnaudos maksimaliai. Ir mes žinome, kad velnės bandė sugriauti Juozapo gyvenimą. Prie to prisidėjo daug žmonių, artimų žmonių, jo. Bet niekuomet, kaip aš minėjau, žinot, niekuomet Juozapas nekaltino. Ir va čia va tas va momentas, kai, žinot, kaip svarbu neleisti įeiti į tavo širdį, į tavo gyvenimą tiems kaltinimams, tiems įsižeidimams. Kaip svarbu yra saugoti savo širdį nuo bet kokios, žinot, tos tokios abydos. Žinot, jų visada bus, visada užlipsiu ant mazolio, užlipsiu ant batų ir taip toliau. Bus visko jūsų gyvenime. Bet mes, aš visada sakydavau bažnyčiai ir sakau šiandieną, mes turime vieną dalyką aiškiai atsiminti. Mes turim tai užsirašyti pas save ant sienos, kad mes nekovojame prieš kūną ir kraują. Tai, žinote, brolis ir sesuo, tai nėra mano priešas. Yra velnės, kuris bando apgauti, jis yra priešas, kuris nori sukiršinti, kuris nori išbalansuoti mus, kuris nori, kad atėjus problemom, mes nukreiptume dėmesį nuo Kristaus į tas problemas. Tai velnio yra tikslas, kad tu nebesusikoncentruotum į tą tikslą. Kad tu negalvotum apie tą apreiškimą, kad tu nebegalvotum į tą tikslą įdamas. O tu
O tu blaškytumės ir žiūrėtum, kodėl, kodėl jis šitai pasakė, kodėl jis šitai pasielgė. Jis 20 metų yra tikinti žmogus, kodėl jis šitai galėjo pasielgti, kodėl jis šitai man pasakė. Mes turime suprasti, mes nekovojame su kūnu ir krauju. Yra kažkas aukščiau, yra kažkas daugiau. Ir mes turime išlaikyti taiką. Mes turime, kaip sakoma, dantis sukandę. Turime atleisti savo broliam ir seserim Kristuje. Ir apskritai, mūsų širdyje neturi vietos būti tiem dalykam. Jeigu mes tik tai leidžiam, velnės visada bandys tave nublokšti. Ir žinote, kai vyksta tos tokios situacijos, jo, dažnai mes įsivaizduojame, kad kai pas mus tos problemos, kai pas mus kažkokie tai iššūkiai, kai pas mus kažkas tai pradeda keistis, pradeda vykti ne taip, kaip mes kitą kartą norėtume, kad vyktų, jo. Mes dažniausiai norime, kad vyktų taip, kaip mes esam suplanavę. Bet Dievas planuoja ir Dievas veda. Ir dažniausiai mes tokį pasijaučiame tokiame chaose. Ir dažnai mes įsivaizduojame, kad tai, kas vyksta mūsų gyvenime, kad tas pats vyksta ir danguj. Mes įsivaizduojam, kad jeigu kažkas, mes kaip ir planavome ir kaip ir matėme, kad taip turi vykti, bet įvyko kitaip, mes įsivaizduojame, kad ten taip pat danguj viskas susimaišė kortos. Ir įsivaizduojam, kad jeigu ten kažkas tai galbūt prarado darbą ar ten dar kažkokie, tai nu, daug tų pavyzdžių galim būtų. Jo sakyti, ten pavyzdžiui, mes jau ten gal jauna pora jau ten įsivaizdavo, kad čia jų gyvenimas ir staiga viskas sugriuvo jo. Ir mes įsivaizduojam, kad ten taip pat viskas sugriuvo ir Dievas tokioj panikoj sako, Dievas Jėzaus klausyk, sako, čia biški tokia atsitiko neuveskė, jo kažkokia tai. Kaip ir čia turėjau, buvau numatęs, bet va čia jis dabar kažkaip tai prapuolė. Gal kažką mes turim tokio atsarginio varianto. Nieko panašaus. Pas Dievą viskas yra gražiai sudėliota. Ir Dievo keliai, tai ne mūsų keliai. Amen? Dievo mintis, tai ne mūsų mintis. Mes galime galvoti, įsivaizduoti, kad vat, čia aš dirbsiu šitame darbe 100 metų ir mane ten palaidos. Galbūt viskas būt kitaip. Gal ten tik tai tavo pirminis etapas, kur tu užsirekomenduosi, kur tu parodysi save tinkamai ir tu tokiu būdu judėsi toliau. Nes Dievas kiekvienam turi planą. Amen? Atsisuk į savo kaimyną, pasakyk, kiekvienam Dievas turi planą. Kiekvienam. Kaip sakoma, gal tu šiandieną, kaip aš sakau dažnai, gal tu šiandieną grybauji, bet Dievas vis tiek turi planą dėl tavęs. Ir jis laukia, kada tu pasakysi Dievui, jeigu Dieve tu esi, ateik į mano gyvenimą. Ir žinote, Dievas tada ateis galinga savo jėga. Ir žinote, aš stebėjaus, kaip Dievas, jis, ir vat nuo to momento aš visada savo gyvenime turiu tą tokį įprotį. Kai ateina problemos, aš visada sakau, ha, įdomu, Dieve, kaip tu jas išspręsi. Vat įdomu, ką tu panaudosi, kokiu būdu tai padarysi. Žinote, mes turime išmokti klausti, ką tu esi paruošęs, o ne klausti, už ką, kodėl, taip toliau. Žinote, kai mes dažnai, už ką čia, kaip čia dabar. Ir tu, kai ateina kažkokie tai dalykai į tavo gyvenimą, tu turi suprasti, kad aha, kažkoks atėjo laikas. Be abejo, yra lengva sakyti, bet žinai, kai yra tokios situacijos, ten nu, tikrai būna sunkios situacijos, būna sudėtingos situacijos. Bet kiekvieną kartą mes turime išmokti užduoti klausimą, ką tu paruošai dėl manęs? Ką tu nori daryti tam per tai? Žinote, mokytojų knygoje taip pat yra
tokia vieta, kad aš greitai gal čia kaip ir turėjau netoli ją. Ekleziasto 7 skyrius. Sako, 13-14 eilutės, 14 užteks. Gerą dieną džiaukis gerovę, o nelaimės dieną svarstyk. Abi ir viena ir kita yra Dievo darbas. Taigi žmogus negali jam dėl ko nors skūstis. Taigi sako, svarstyk, jeigu atėjo kažkokie tai sunkumai tavo gyvenimą, apsvarstyk, pagalvok. Dėl ko? Ką Dievas yra paruošęs? Ir aš visada sakau, pirmin, labai įdomu, kaip tu ją išspręsi. Ir aš atsimenu, aš stebėjaus, aš nerealiai stebėjaus. Ir aš tada iki galo suvokiau, kad Dievas yra galingas. Žinot, mes iki to laiko, žinot, būna, mes tikime, tikiu, eini bažnyčiai, einu, ten tą darai, darau, jo, kaip ten, mes žinome, tam pavyzdį Jėzus, kur sakė, jo, tą darai, tą darau, tą darai, tą irgi darau. Tai beliko, tik parduok viską ir išdalink, o čia jau nebe. Taip ir čia, žinote, mes sakom, tikiu, bet kai tu matai realiai, kai Dievas ateina ir, žinot, tau viskas tiesiog dėliojasi į vietas, tu tada sakai, Dieve, aš tiesiog pripažįstu tave. Aš nusilenkiu prieš tave, nes tu tikrai esi gyvas, esi realus. Ir tikrai šiandien daugelis žmonių nesuvokia, kad Dievas, jis realiai galingai ateina į gyvenimus, į tavo problemas, į tavo situacijas ir jas sprendžia. Be abejo, kai mes norime patys spręsti, prisidengdami tikėjimu, tada visada yra Dievas toksai, žinot, labai, labai toksai vidutiniškas. Bet kai Dievas daro savo darbą, tai yra nerealu. Aš nežinau, aš žinau, kad kai kurie iš jūs esat patyrę tos dalykus, todėl niekada daug nekalbėsiu. Ir visada velnės, kaip jau aš noriu biškį truputėlį sugrįžti, jis visada bandys tave išbalansuoti. Ir aš noriu tokį trumpą labai liūdimą irgi pasakyti, kad, žinote, atėjo toks laikas, va čia buvo paskutinė mano kulminacija iki viso to prieš tai, kol aš atsistojęs prie lango, žiūrėdamas į kiemą, sakiau, Dieve, jeigu tu esi, sutvarkyk visą tai, pakeisk mano gyvenimą. Nes, žinote, gal kažkur tai 1.5 metų atgal, žinot, mes kaip žmonės įpratę esame įsivaizduojame, kad viską galiu, viską moku ir viską sugebu. Ir vieną dieną tiesiog aš suvokiau, kad tiesiog galiu pats savo gyventi labai puikiai. Ir kaip visada, žinote, velnės metą tokį masalą. Tu pabandai, wow, visai neblogai, visai gerai gaunasi. Ir aš tuo metu kažkaip buvo taip labai atsidariusios sienos į Baltarusiją ir mes ten pradėjome varyti mūsų gitos žiguliukus, kurie ten mums jau nebereikalingi buvo ir jų daug buvo ir ladas visas tas. Tai porą kartų taip pasijaučiau, kad galiu, kad moku ir, žinote, bet kaip jau sakiau, velnės visada jis tokį duoda masalą, jis taip sako, o, kaip šaunu, kaip tu šauniai susitvarkiai. Ir, žinote, aš parvažiavęs šią vieną momentą, kiek aš čia galiu vargti po vieną varydamas. Jau pasiėmiau, pasiskolinau pinigų ir nuvariau 3 mašinas. Ir ten ir palikau su jom. Su tom visom 3 mašinom. Niekas, kaip uždaryta buvo, niekas nebejudėjo. Pravalgiau 1 mašiną. Po to
ten kitas sulūžo. Ir žinot, velnės atneša tą tokią mintį. Tai kaip tu dabar grįši namo? Skola, vaikai verkia, supranti, ten taip toliau. Kaip tu atiduosi tos pinigus? Ir žinote, velniui reikia tik tai, kad tu susikoncentruotum į tas problemas. Ir aš bandžiau atsitiesti ten. Nupirkau ten vietoj dar vieną ten mašiną. Ir jaučiu, kuo toliau, to giliau, skolos didėjo ne vien tik Lietuvoj, skolos didėjo ir Baltarusijoje. Jau nebegali bet kur važiuoti, bet kur būti. Ir velnės, jis visada vat, nori, kad tu galvotum apie tą negatyvą, kad vat, viskas, tu prapuolės. Tai kurgi, kaip tu dabar čia susitvarkysi? Ir žinote, tas laikas atėjo, kai metai praeina ir šeima nežino, kur tu esi. Plius dar netyčia miške eidamas, nes vizos taigi jau pasibaigė seniausiai. Pamečiau pasą dar. Atranda muitinė. Pasas kažkur tai miške mėtosi. Tokia, žinot, teorija, kad greičiausiai kažkur užkasi. Interpolas ieško. Ir jaučiu, kad laikas bėga ir nebegaliu sugrįžti. Jaučiu, viskas lysta iš pokojų. Prarandu šeimą, prarandu vaikus, prarandu bet kokius artimuosius. Niekas negali susirišti. Nes pasislėpiam tokiuose kariniuose daliniuose, kad tiesiog kur ten kas gali atrasti. Ir kiekvieną dieną ta mintis tokia. Kaip sugrįžti namo? Tu negali sugrįžti, tu nebegali. Tau tik sukasi, kad dabar tave ten sušaudys, pakabins ar dar kažką tai. Ir aš taip vat, kai dabar prabėgęs tas laikas, galvoju, kaip velnas bandė sulaikyti, kad tu tik tai negrįžtum į tą miestą, kad tu tik negrįžtum. Ir, žinote, velnas visada jis nori sužlugdyti. Ir jam kitą kartą atrodo, kad jam pasiseka. Bet kaip aš pradėjau šitą žodį, sakydamas, ar viskas Dievo rankose? Viskas Dievo rankose. Jeigu tu turi apreiškimą, jeigu tu jauti, kad tai yra dėl tavęs, kad tu kažką tai turi, Dievas tikrai išves. Nes viskas yra Dievo rankose. Niekas negalės tavęs išmušti. Niekas negalės tavęs išbalansuoti. Tai tik tu ir Dievas gali pajudėti šitą linkmę. Ir, žinote, vieną dieną aš tiesiog sulaukiau vis dėlto. Mano brolis prisiskambino. Jis iš vis nekrikščionis žmogus. Atrado kažkur tai telefoną, kažkokio tai baltaruso. Ir jis mane surado, sako, tau skambino. Ir aš taip, man tai buvo pirmas toks šviesulys. Ir jis, tada aš kalbėjau su juo ir sakiau, ir jis man sako, kur tu? Ar tu gyvas? Aš sakau, gyvas, bet nežinau, kaip sugrįžti namo. Ir aš pagalvojau, netgi Dievas panaudojo nekrikščionį žmogų tam, kad mane sugrįžti. Ir jis tada pasakė keletą žodžių. Sako, bet vaikai laukia. Ir aš tada supratau, kad aš turiu važiuoti namo. Nors širdyje dar vis tą, žinau, tas balsas toksai, sako, tai kaip tu dabar pasirodysi? Taigi, tau bus blogai. Ir aš važiuoju namo, pereinu mišką ten kaip visą laiką. Ir dar kaip visada baisu nuvažiuoti į kito miestą. Apsigyvenau čia Vilniuje. Galvoju, reikia kažkaip tai nuvažiuoti. Nu, taip trumpai pradžiai, nors vakare pasirodyti.
nes ten beveik 1,5 metų manęs nematė. Ir važiuoju, įsinomavau mašiną, važiuoju, ir Dievas žinojo, kad jeigu ne šiandien, tai tada galbūt niekada. Ir situacija tokia, kad kaip tik pašalo, buvo rudens pabaiga, ir aš visai jau nebetoli to miestelio savo Biržų, vienoj sankryžoj, nesuvaldau mašinos ir atsitrenkiu į šviesos tokį stulpą. Mažai dar buvo skolų visų, žinai. Sako, čia tau prie viso to, kad tu pamatytum, ant kiek aš esu galingas. Ir tada dar, žinot, ta mašina tokia buvo pakankamai prabangi. Ir aš stoviu, žinau, kad atgal į Vilnių nebesugrįšiu. Uždarė visus kelius ir aš pareinu namo. Be abejo, ten ta mašina parvaro man į kiemą sudaužytą. Aš dar aš ją ten bandau paslėpti, kažkaip tai niekur neskambinu. Nu, va tokiu būdu Dievas mane parsivarė namo. Ir tada, vat, po kelių dienų, kai dar paskambino, kur namuoja, sako, tai kur mašina? Sudaužyta stovi garaže. Labą dieną tada. Nu, ir ten man dar už tą mašiną priteisė. Ir va tada buvo tas momentas, kai aš atsistojau, sakau, Dieve, tu matai viską, tos visas situacijas mano gyvenime. Ir jeigu tu esi, tu gali jas išspręsti. Ir esi jas visas išsprendi. Toks vienas momentas. Man priteisė, tai tuo laiku, aš dabar nebegaliu paskaičiuoti, kada, kokie ten metai buvo, man už tą automobilį priteisė 6000 litų. Tai tik litai buvo prasidėję. Tai buvo baisiai dideli pinigai, man atrodė. Žinot, tas ten draudimas, aš jaučiau, kad nu, vis tiek aš kažką tai turiu daryti. Ir aš jiem ten nusinčiau, atrodo, nebepamenu, 50 litų atrodo. Nu, tokia, simboliškai, kad sakau, nu, vat kažką aš galiu. 50 litukų jom persinčiau. Nu, per 10 metų gal prisiūsiu jom kažką tai. Ir žinot, jie man skambina kitą dieną. Sako, mes tiesiog pasižiūrėjom, kad jūs kaip ir, nu, parodėt tą tokį norą, kad jūs tikrai norite mokėti. Kad jūs nevengiate mokėti. Sako, mes tiesiog anuliuojam jums visą skolą. Man taip vos ir neiškrito ragelis. Ir aš sakau, vat taip Dievas pradėjo visur veikti, galingai veikti. Ir pabaigai noriu perskaityti vieną rašto vietą. Jūs gerai ją žinot. Tai yra pirmas laiškas korintiečiams, 10:13. 1 Korintiečiams 10:13. Čia yra pasakyta, jums tekęs pagundimas, tai yra tik žmogiškas, bet Dievas ištikimas, jis neleis jūsų gundyti daugiau nei jūsų jėgos leidžia, bet kartu su pagundimu duos ir išeiti, kad sugebėtumėte jį atlaikyti. Taigi, tai per ką mes praeiname kitą kartą, Dievas viską mato ir viską žino. Negalvokim, kad Dievas kažkaip tai prapuolėt jūs Dievo akiratyje. Jis viską mato ir visada yra paruošęs tau išeiti. Todėl, jeigu velnės turėtų galimybę jūs sužlugdyti, jis jau būtų sužlugdęs. Bet virš jūsų yra Dievas. Ir viskas yra Dievo rankose. Todėl atsiduokime jo rankas. Galbūt tą kartą naiviai atrodome, sakydami, Dieve, jeigu tu esi, bet geriau būti tuo tokiu paprastu žmogumi. Bet tiesiog tegul Dievas veikia galingai. Mes galim pasimelst visi. Aš noriu pakviesti tiesiog maldai. Kartu su pagundimu Dievas duos išeiti. Dievas išves
kiekvieną iš bet kokios situacijos. Kas bebūtų jūsų gyvenime, kokie nesusipratimai, Dievas šlifuoja, Dievas dirba su mūsų širdimis, su mūsų charakteriais. Ir tai natūralu yra, nes Dievas yra paruošęs kažką tai daugiau. Dievas kiekvienam turi planą. Dievas, aš įsitikinęs visų 1000%, Dievas turi dėl kiekvieno iš mūsų planą. Jūs visi esate svarbus. Jūs visi esate instrumentai Dievo rankose. Todėl įsikipkime į Viešpatį. Ir tikrai patikėkime, kad viskas yra Dievo rankose. Brangus Viešpatie, mes stovim prieš tave. Haleluja. Haleluja. Ho rabada sakala rada shira bediso. Rabada sokura la rakentor bada sakola rake. Tave mes atiduodam į tavo galingas rankas. Kiekviena mūsų situacija, Dieve. Kiekviena mūsų situacija, Dieve. Tu matai, Viešpatie. Tu matai, Viešpatie, Dieve, mūsų širdis. Tu matai šiandieninį mūsų nueitą kelią, Viešpatie. Tu matai šiandieninės mūsų problemas, Dieve. Tu matai galbūt tos sunkumus, Dieve. Mes nieko negalim paslėpti nuo tavęs. Niekas negali pasislėpti nuo tavo akių, Viešpatie. Tu viską kontroliuoji, tu viską žinai, Dieve. Ir viskas yra tavo galingose rankose, Dieve. Todėl mes atsiduodame į tavo galingas rankas. Ir sakome, Viešpatie, tiesiog keisk ir daryk, Dieve. Ir duok mums išminties ir kantrybės, Dieve. Paruošti savo širdis dėl to, ką tu paruošai dėl mūsų. Per mūsų, Viešpatie, Dieve, daryti tuos didžius šlovingus tavo darbus, Viešpatie. Nes tu mums suteikiai šitą privilegiją, Dieve. Stovėti tavo akivaizdoje. Stovėti, Dieve, ir būti vadintis tavo vaikais, Viešpatie. Vadintis, Dieve, tavo indais, Viešpatie. Todėl, Dieve, tiesiog pakelk kiekvieną iš esančių. Pakelk, Viešpatie, Dieve, savo galingą jėgą, savo galingo apreiškimu, savo žodžiu, Viešpatie, Dieve. Sutvirtink jo pašaukimą, Viešpatie. Sutvirtink, Dieve, ir galbūt jeigu nėra kažkam tai dar pasakyta, perduota, galbūt kažkas nenori girdėti, kalbėk, Dieve, dar garsiau jų širdis. Haleluja, haleluja, šeira kerevidise. Tave mes medžiam tavo galingų vardu. Mes tikim, Dieve, kad tavo pažadai įsipildys. Kad tai, kad tu, Dieve, tiesiog esi paruošęs. Visą tai, Dieve, tiesiog padarysi. Haleluja. O, Tėve, mes atsiduodame tavo galingas rankas. Ir sakome, paimk mus ir naudok tavo garbei. Haleluja. Hūra tas sakar. Haleluja, Dieve. Haleluja, dėkojame tau, Dieve. O mes dėkojame tau, Viešpatie, kad mūsų gyvenimas yra tavo rankose, Dieve. Mūsų gyvenimas tavo rankose. Į tavo ranką yra ant mūsų, Dieve. Ir tu padedi mus. Tu mūsų pagalba. Sunkumuose, bėdoje, tu išvedi mūsų iš aklaviečių, Dieve. Tu mūsų Dievas, tu mūsų Dievas, tai Bog naš, tu vedi mus, tu mokai mus, tu priebėga mūsų, tu mūsų priebėga, tu mūsų pagalba. O, tu bokštas, į kurį mes galim pasislėpti. Mes dėkojame tau, Dieve, mes dėkojame tau. Atiduodam visus savo poreikius ir rūpešius į tavo rankas. Tu matai mūsų širdis, mūsų problemas, mūsų poreikius. Atiduodam į tavo rankas, melskimės, pakelkim rankas ir melskimės. Dieve, mes atiduodam į tavo rankas visus mūsų poreikius, visus mūsų rūpešius. Tu gydytojas, tu aprūpintojas, mokytojas. Tu mūsų pagalba,
Tu jėga mūsų, tu mūsų kelias ir tiesa ir gyvenimas. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau už šitą padrasinimą. Mes esam padrasinti, pasitikėti tavim, kas be būtų mūsų gyvenime. Mes pasitikim tavim, kad tu išvesi. Kad tu išvesi ir padėsi. Tu niekada nepaliksi. Mes pasitikim tavim ir tavo malonė, Dieve. Tavo malonė. Ačiū tau, Dieve. Ačiū tau, Dieve. Pasitikėkite malonė, kuri jum duota. Совершенно уповайте на подаваемую вам благодать. Петр сако. Pasitikėkite tą malonę, kurią Dievas jums duoda. Kas yra malonė? Tai neužtarnautas Dievo palankumas. Dievas tiesiog myli tau. Ir teikia tau pagalbą ir malonę ir myli tave. Brangus Dievo vaikė, brangi bažnyčia. Pasitikėkite malonę. Hebrajams 1:13. Pilnai pasitikėk malonę. Pilnai pasitikėk malonę, kuri tau yra duodama. Jis sutvarkys tavo gyvenimą. Jis ištaisys kreivus kelius. Jis toks maloningas. Ačiū Viešpatie tau. Bet kartais mums taip sunku atsiduoti tau. Mums norisi patiems savo gyvenimą tvarkyti. Mes atsiduodam tau, Dieve. Atsiduok dabar jam. Kaip Dievas sutvarkyk pastoriaus gyvenimą. Šiandien Dievas kalba tau, kad jisai tavo gyvenimą sutvarkys. Jis suteiks tau pagalbą. Viešpatie, mes pasitikime tavo malonę. Мы совершенно уповаем на благодать, которую ты даешь нам. Мяс тобулей посетикиме та малоне, куря ту мум дуади, Деве. Ту дуади му малоне, погалба. Аллилуйя. Аллилуйя. О, мяс декоеме тау. Мяс пилней посетикиме таво малоне. 1 Петро 1:13. Todėl susijojęsę savo protos trienas, būkite blaivus ir visiškai pasitikėkite malonę, kuri bus jums suteikta, kai apsireikš Jėzus Kristus. Pasakyk savo kaimynui, pasitikėk malonę. Yra Dievo malonė tau. 1 Petro 1:13. Kuri bus jums suteikta. Dievas suteiks tau malonę, suteiks tau jėgą, suteiks tau pagalbą. Brangi bažnyčia, aš labai noriu paprašyti jūs kol kas sėstis. Ir mes, kai kurią informaciją, niekas neišeikit dar, prašau. Labai svarbi informacija. Taigi mes kraustysimės šio mėnesio pabaigoje į kitą salę, jo? Paplokim Viešpačiui, ačiū jam. Ir mes renkam specialius paukojimus, nes mums reikia, kas iš jūsų jau girdėjo šitą informaciją, nes mums reikia mokėti depozitą ir čia susimokėti išeit ir ten iš karto susimokėti. Ir todėl noriu raginti bažnyčią atnešti specialią auką šitam tikslui, salės nuomai. Ir paskaitysiu vieną rašto vietą. Hebrajams 11:4. Tikėjimu Abelis aukojo geresnę auką negu Kainas. Geresnė auka. Pasakyk kaimynui, auko geresnė auka. Ir tai mes darom tikėjimu. Aleliuja. Žinote, kokią Abelis aukojo auką? Jam tai kainavo. Tavo auka tai yra, kai tau kažkas aukoja. Yra tiesiog kažką, ką mes duoda, kas mums atlieka, arba... Bet auka, tai yra kažką, ką tu duodi, kas tai tikrai yra auka. Ir mes mažai bažnyčiai kalbam, aišku, apie paukojimus. Bet yra tokios ypatingos dienos, kada mums reikalingos aukos. Nes Dievas veda mūsų į kitą lygį. Prisimenat per naujus metus, mes irgi gavom iš Dievo tokią rašto vietą, kad kaip Abraomas, kaip visi Dievo tarnai, kada jie kažkas jų gyvenime įvykdavo, arba prieš įvinknant kažkokiem dideliem dalykams jų gyvenime, jie atnešdavo auką. Ir aš tikiu, kad dabar irgi laikas,
kad mes galėtumėm, Dievas šaukia mūsų į kitą lygį. Pas mus dabar yra du reabilitacijos centrai bažnyčioje. Yra Living Israel. Mes draugaujam su šito centru, bendradarbiaujam. Jau mums lengviau, nebereikia, kaip mes prisimenam anksčiau, Arvidas važinėdavo, veždavo į bažnyčią. Dabar jau jie turi dvi mašinas, jie patys turi darbus. Jie jau, kaip sakyt, paaugėjo, sustiprėjo. Tai yra, bet yra naujas reabilitacijos centras, kur Andrėjus ir Ala pradėjo. Ir ten jie dar iš viso neturi mašinos. Jie tik pradeda ten pirmų žingsnius daryti. Vakar mes buvom ten sodyboj ir kalbėjom su pirmininku sodybos, su policininkais, su visais mes ten bendravom. Ir reikia jiem nuvežti ir maisto, ir rūbų dabar, ir baldų. Čia lygiai taip pat, kaip pradžioj buvo. Prisimenu, kai prasidėjo Living Israel centras, mes pradėjom Trakuose. Ir tai buvo taip nuostabu. Žinokite, mano širdį labai palietė. Aš prisimenu, kaip Igorius atėjo žmogus, kurio kojos yra visiškai supuvusios. Ir jisai sako, jam yra labai blogai. Ir aš, sako, su juo vienam kambarį mėgosiu, aš saugosiu jį visą naktį. Ir Dievas taip palietė mano širdį. Ir parodė, sako, va čia yra tarnavimas. Nes aš tuo metu pagalvoju, nu aš tai negalėčiau vienam kambarį su tokiu žmogum mėgoti. Jis, jeigu man neduotų įsimėgoti, jo kojos skaudančios, jisai stena ir kvapas blogas, o ašgi tai noriu ramiai mėgoti. Ir tiesiog brolio pavyzdys, mes vienas kitą įkvėpiam, tiesa. Mūsų pavyzdys, mūsų tarnavimas kažką įkvėpia. Ir aš prisimenu, kai mes pradėjom, aš galvojau, ką jie čia pradeda, ką jie čia daro. Jie tiesiog atvedė keli žmonės. Vieną tokį čigoną, kuris kažkada pavogė pas Simoną 50 litų. Čia maldos metu. Ir atrodė, protų žiūrint, atrodo, ką jie čia daro. Kom jie čia užsijama, kažkokį surenka. Bet, žinote, Dievas tame buvo. Kartais Dievas veikia visiškai mum nesuprantamų būdų. Mes vakar su Arvidu kalbėjom, kaip aš, ten Jolanta, pavyzdžiui, sesuo mane priglaudė, kai aš buvau bename, jinai paėmė mane priglaudė. Jinai net neįsivaizdavo, kad kažkada Dievas pakels mane ir sutvarkys mano gyvenimą. Jinai tiesiog pagailėjo, kad aš neturiu kur gyventi, neturiu nieko. Ir jinai pagailėjo mane ir priėmė. Ir paguldė mane ant tokios, kaip čia bus, raskladušką. Ir juk tuo metu, kai jinai tai darė, jinai nežinojo, kas bus. Tiesa. Ir mes nežinom, ką Dievas padarės tai žmonė, į kurios mes save investuojam. Dievas va taip veikia įdomiai. Ačiū jam iš tikrųjų. Ir aš norėčiau, kad mes iš tikrųjų turėtumėm tokią širdį šitiem žmonėm. Mes kartais nežinom, ką Dievas gali padaryti. Ir aš kada va tada mes Trakuose buvom. O po to gavosi, kad mum ten išvarė mūsų iš ten. Nu va, galvoju, jie pradėjo centrą, jos išvarė. O galvoju, nieko jie nesupranta. Bet jie susirado kitą namą. Jie tokie buvo drąsūs, Igorius, Fėdė atsimenu. O mes tik padėjom jiem. Kažkaip Dievas taip veikia. Ir šiandien Andrėjus irgi su Ala, jie tokie drąsūs, o mes tik padedam jiem. Kažkaip Dievas atranda va tokius žmonės, kurie nori kažką padaryti dėl jo. O mes tokie šalia ir padedam. Ir paskui vyksta dideli dalykai. Vat šį ketvirtadienį mes nuvažiavome į Link Izraelį. Ten didelis būris žmonių. Ten didelis būris žmonių ir žmonių gyvenimai keičiasi. Tai yra nuostabu. Paplokim Viešpačiui. Ačiū Viešpatė tau. Šitam centre tik pradžia. Bet tai yra taip nuostabu, kaip veikia Dievas. Ir tai yra tik tai pradžia. Ir aš noriu tiesiog raginti tikėjimu. Abelis aukojo geresnę auką. Aukokime dabar. Laikas geras aukoti, nes ir centrui pinigų reikia, ir salėje pinigų reikia. Ir matysim Dievo šlovę. Ir kaip aš kalbėjau, kad nuomai yra specialus, tik būna tai vokia, nes mes iš tų paukojimų, kurie bus salėj, mes neatskaičiuojam procentų, nes mes iš paukojimų atskaičiuojam procentus. Ten reabilitacijos centrui, pastoriams, ten kažkokiem dalykam. O čia mes neatskaičiuosim. Čia bus tik tai nuomai.
Ir todėl įdėkite į voką ir parašykite salės nuomai. Gerai? Ne, parašykite, arba kad tik į voką, bet geriau parašykite, kad salės nuomai. Kad būtų tvarka, kad mes žinotumėm. Gerai? Ir dabar surinkime paukojimus ir kol mes rinksime paukojimus, viso šito mėnesio eigoj tu gali pagalvoti, kiek tu gali atnešti tą auką. Kiek tau Dievas įdės į širdį. Po to mes matysime jo šlovę. Ir dabar mes gėdokime giesmę. Ir kol mes rinksime paukojimus, mes gėdosime giesmę. Ir... Ir dar viena informacija. Šį sekmadienį pas mus bus maisto banko. Penktadienį, šeštadienį. Ateik, Arvidai, pasakyk. Šį kartą mums maisto bankas duoda 3 parduotuvės. Ir mums reikia daugiau žmonių, kurie galės patarnauti. Jaunimas visas patarnaus. Ir reabilitacijos mūsų patarnaus namai. Ir 3 parduotuvės mūsų penktadienį, šeštadienį. Kas galės padėti va tam kambarį arba va čia salėj po susirinkimo. Davai va čia salėj, mes susirinkam ir mes pasiskirstysim. Čia bus penktadienį vakare, šeštadienį visą dieną. Ir mes gausim produktus tos ir mes paprasčiausiai padalinsim, kam jie reikalingi. Nes praeitą kartą vat, mes gavom produktus ir mes vat, pasidalinom paprasčiausiai. Mes išdalinom žmonėms ir reabilitacijos Valyvink Izrael, jisai iki šiol neturėjo ką valgyti. Ten kruopas, miltai, cukrus, aliejus. Ir bus 3 parduotuvės. Viena parduotuvė bus vienam namui, kita parduotuvė bus kitam namui. Pasidalinsim. O gal 3 parduotuvė bažnyčiai? Yra bažnyčiai stukojančių žmonių. Gal mes galėsim irgi kažkaip palaiminti kaimynui. Aš visada laiminu savo kaimynus, kurie turi daug vaikų arba sunkiai gyvena, senukai. Dievas daro mus turtingais, geriems darbams. Taigi pasimelskime už tas aukas. Viešpatė, mes garbinam tave, mes atnešam tau geresnę auką. Šį laiką mes atnešam tau geresnę auką, Dieve. Tai tau, viešpatė, ačiū tau, Jėzau. Dėkojame tau. Dėkojame tau, kad turim galimybę aukoti. Kad galim būti gyvėjai akmenis tavo namų statyboje, tavo darbose, Dieve. Kad tu pasitiki mumis, išsirinkai mus ir pašaukiai. Kad mes skelbtumėm tavo karalystę šitoj žemėje. Kad mes būtumėm malonus kvapas, viešpatė, tau. Kad per mus būtų išgelbėti žmonės, išlaisvinti, išgydyti. Ačiū tau, viešpatė, už tai, kad tu vedi mūsų naują salę. Už naują namą, Dieve. Už viską, ką tu darai mūsų gyvenime. Ačiū tau, viešpatė. Mes dėkingi tau. Ir kada mes pereisim į kitą salę, mes turėsim padėkos šventę. Tai bus ypatinga šventė. Mes dėkosime Dievui, garbinsime jį, šlovinsime jį. Izraelį buvo 3 šventės. Tai buvo sekminių, palapinių šventė ir velykos. Paska. Kai jie nurinkdavo pirmą derlių, jie nepradėdavo valgyti, kol nepadėkodavo Dievui. Po to 50 dienų praeidavo. Nuo derliaus nuėmimo jo eidavo į Jeruzalę ir švesdavo. Jie dėkojo Dievui. Po to jie turėjo palapinį šventę. Jie darydavo tas palapinės, kad jie prisimintų, iš ko Dievas jos ištraukė. Ir mes turėsime, kai įeisim į naują salę, mes turėsime padėko šventę. Mes dėkosime Dievui, kad jisai veda mūsų iki šios dienos. Nes iš tikrųjų jisai veda. Tai yra jo malonė mūsų gyvenime. Ir dabar, kol mes gėdosime, dar aš noriu, kad vat tai, ką pastorius šiandien kalbėjo, galbūt tavo gyvenime yra labai sunkus laikas ir tau reikalinga malda. Atsistokime dabar, šlovinkime viešpatį. Ir jeigu tau reikalinga malda ir tu eini per ypatingai sunku laiką ir tau reikalingas pastiprinimas, paguoda, Dievo prisilietimas, tu gali ateiti į priekį ir mes už tave melsimės. Kol mes gėdosime, galite ateiti į priekį ir mes melsimės už jūs. Pastorius melsis už jūs.
tiesiog drąsins, melsis už jūs, kad jūs nepalūžtumėt, kad nenuėtumėt į šoną kažkur, bet kad jūs daeitumėt, eitumėt jo keliu, kad, kaip šiandien pastorius kalbėjo, kad velnas nori sugriauti jūsų gyvenimą. Vakar aš su vienu broliu miške bendravau ir aš jam tą patį kalbėjau, sakau, velnas nori sugriauti tavo gyvenimą, bet tu eik iki galo. Ir ačiū Dievui, kad jisai siunčia mums tokį paprastą žodį, kad mes tiesiog pasitikėtumėm jo malonę. Ir dabar aš noriu paprašyti, kad pastorius ateitų, melstųsi už žmonės ir Jolanta, po to Inga, kad ateitų Andriejus, kad melstumėmės už žmonės. Taip, ateikite tarnautojai, kas dar? Andriejau, ateikite melstis. Inga, ateikite melstis. Ala gali ateiti melstis. Jolanta. Melskitės už žmonės. O jūs gėdokite dabar. Melskimės. Ir visa bažnyčia, prašau, būkite maldos dvasioj. Ir Žainė, prašau, ateik melstis. Visa bažnyčia, būkime. Raimondai, jūs irgi ateikit, Raimondai. Į tavo rankas likimą savo Dieve savam delne. Ačiū Viešpatie tau. Pasaulį laikai Arvidai. Tau priklauso kūrėjo. Aleliuja Dieve. Jėzau, bažnyčia, melskimės, būkime maldos dvasioje. Tu nerimstanti giesmė mano širdy. Su tavimi keliauju kartu ir džiaugsmo kalbės. Slėnės tik tai tavis
Mes išmokstam atleisti, mes išmokstam mylėti, nes tik tu. Kiekvieną dieną esi mums svarbus, esi mums reikalingas. Tavo pagalba, Viešpatie. Tavo dvasia te nuramina kiekvieną. Te nuramina kiekvieną. Jėzau, tu mums visas gyvenimas. Viešpatie, dar iškelkim rankas. Tu esi mūsų gyvenimo versmė. Tu esi mūsų gyvenimas. Ačiū tau, Dieve, už tavo palankumą mūsų gyvenimui. Спасибо тебе, Господь, за твоё благоволение на нас. Нам главное, чтобы ты был с нами и твоё благоволение было на нас. Mes norime, kad tavo palankumas tik tai būtų ant mūsų. Mums reikia tik tavęs. Tik tai tavęs. Tavęs, Dieve, kad tavo palankumas būtų ant mūsų, kad tu būtum su mumis, o mes su tavim, Dieve. Kad tu vestų mus, kad tu mokytų mus. O, Viešpatie, mes norim būti su tavim. O, Viešpatie, ačiū tau už tavo palankumą. Ačiū už tavo malonę. Mes pasitikim tavo malonę. Tavo palankumu mums. Ačiū tau, Dieve, mes tavo bažnyčia, tavo tauta. Haleluja, Jėzau, aš tavim tikiu. Aš tikiu, tavo aš esu Dieve.
Dievo dvasioje, taip, bažnyčia. Mes gyvenam Dievo meilėje. Mes gyvenam Dievo jėgoje. Mes gyvenam Dievo dvasioje. Aleliuja. O, mes gyvenam Dievo meilėje, taip, bažnyčia. Mes gyvenam ir gyvensim. Ir jo jėga, jo ranka ves mūsų toliau. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Mes gyvenam, mes gyvenam, mes gyvenam, oho. Mes gyvenam Dievo šviesoje. Tavęs, kad mes daugiau pamiltumėme tavo žodį ir būtumėme tavo dvasioje visą savaitę. Ir bažnyčia brangioji, rytoj yra pasninkas ir malda. Pirmadienis, 7:30 malda. Nuo ryto pasninkaujam, nusižeminam prieš Dievą. Ieškom jo veido, nuolankiems Dievas teikia malonę, o mums be jo malonės nieko, taip? Antradienį postinkautoris. Trečiadienį susirinkimas. Taigi ieškokime visą savaitę viešpatės. Būkite palaiminti. Viešpatės Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas te būna su mumis visais. Amen. Thank you.